Alytaus Gidas – populiariausias portalas Dzūkijoje. Akilesni alytiškiai pastebėjo, kad tarp dailės ir dailiųjų amatų mokyklos pastatyta tvora. Ji apjuosė Arvydo Švirmicko vadovaujamos dailių amatų mokyklos teritoriją. Direktorius sako, kad tvora pastatyta Alytaus miesto savivaldybei skyrus 3000 eurų. Esą ji reikalinga siekiant užtikrinti mokinių saugumą, nes dalis šios įstaigos moksleivių neįgalūs. Švietimo įstatyme numatyta, dar jie bijau suklysti ar ne, 43 straipsnio 11 punkte, kad privaloma užtikrinti saugi mokinių aplinka. Tai yra ir ten daugiau išvardyta faktorių, tai ir poveikis narkotikam, ir smurtas, ir visokie kitokie dalykai. Ir šiaip galbūt ir neatsirastų pagal ankstesnius variantus ta tvora, jeigu neturėtume tiek daug vaikų su negale. Tai iš maždaug 160-150 vaikų mokosi vidutiniškai 50-60 vaikų su negale ir su įvairia negale, su psichine ir su kitokiais sveikatos sutrikimais. Taip, kad tiesiog jiem garantuoti tą aplinką, aš manau, kad yra būtina. Tvora pastatyta neišlaidaujant, teigia įstaigos vadovas Arvydas Švirmickas. Ją sumontavo patys mokyklos darbuotojai. Ateityje žadama įrengti stebėjimo sistemas, kurios saugotų teritoriją, gal net atsisakyti sargų. Vis tik iškilo nesklandumų. Šalia esančios dailės mokyklos atstovai apskundė Švirmicko projektą. Sakykite, dėl kokių priežasčių pasus lankėsi tam tikros tarnybos? Tai kaimynai nerimsta, kaimynam nepatinka, kada tvarkaisi, kada atsiranda iš tiesų ir va tas nameliukas dirbtuvės mokiniam, kurį reikia saugoti, kur dabar dirba, šiuo metu dirba 4 su negale vaikai savarankiškai ir juodos keramikos krosnis ir kiti renginiai laukia, kuriuos reikia saugoti. Atlikus patikrinimą, paaiškėjo, kad dailiųjų amatų mokyklos tvora kaimyninės ugdymo įstaigos teritorijoje. Dar daugiau žemės Arvydo Švirmicko vadovaujama įstaiga atsirėžė už mokyklos, todėl sulaukė statybos inspekcijos dėmesio. Ta žemės sklypas, kuriame yra dailiųjų amatų mokykla, yra patikėjimo teise valdo nacionalinė žemės tarnyba ir pasirašyta panaudos sutartis su Alytaus miesto savivaldybės administracija. Taigi, dailiųjų amatų mokykla neturi žemės sklypo. Ir dabar, sakydami tą tvorą, nukrypo nuo sklypo ribų ir dalis pastatyti tos tvoros dailės mokyklos teritorijoje kita miško žemėje. Todėl dailiųjų amatų mokyklai buvo surašytas privalomasis nurodymas nugriauti pastatytą tvorą ir duotas terminas pagal teritorijų planavimo ir statybos valstybinės priežiūros įstatymo nuostatas 6 mėnesių terminas. Tai tas terminas 2019 metų sausio 27 dieną. Nuo dailės mokyklos ten apie pusę arą, o nuo dailių šito miško žemės ten, kiek man žinom, apie 20 arų yra užtverta. Žiūrėsiu straipsnio pagal, kurį nubausti juridinį asmenį, manau, kad bus nubausti. Ta teritorija yra ketinama perduoti miesto savivaldybei kaip tokiai, ar ne, ir tada savivaldybė turbūt spręs vienai par kitaip, ar galima jie naudotis. Tai yra va tokis išaiškinimas žodžiu, kad kai buvo inspektoriai, mes su jais tiesiog normaliai pasišnekėjom, nes tą problemą jie, man atrodo, irgi puikiai supranta, kad reikia kažkaip spręsti saugą mokyklos teritorijos mokyklos vaikam, o vat kaip ją sutvarkyti, kad būtų idealu ir niekam čia nekiltų jokių rūpesčių, tai tikrai tą padarysim. Priminsime, jog priešprieša tarp dviejų įstaigų direktorių įsiplieskė prieš keletą metų. Dėl nesutarimų abiejų įstaigų direktoriai santykius aiškinosi ir Alytaus rajono apylinkės teisme. Alytaus Gidas – populiariausias portalas Dzūkijoje.